Sveiki, čia Justas ir kaip pasibėjote, mes šiandien žaidime Minecraft'o. Taigi norėčiau pranešti kelias mažas naujienas, iš kurių, žinoma, yra ir blogų naujienų. Taigi, pirmoji gera naujiena tai, kad turiu naują kompą. Dabar kaip tik su ją filmuoju. Kita, gal bloga naujiena, čia jau pasakysiu, tai ta, kad neįsikėliau mapo, tiesiog ištryniau survivalo, tad jo ir nebėra. Jo, tai biškį toks grūzas gal, bet nieko tokio, pasitengsiu maždaug už kadro atstatyti viską ir tęsim toliau. Trečia naujiena ta, kad žaidžiame tarp LMN privataus serverio ir dabar čia esam trysia, šiaip būna 8-10 žaidėjų kažkur tai. Dabar yra tik 2 valandos, tai tikriausiai dar niekas negrįžė iš mokyklos. Čia tik tokie nelankantis yra, tai jo. Tai va, kaip mato, čia nai mano chata. Tokia su žalais stiklais, man patinka, bet tai... Kadangi čia kažkoks labai ryškus ekranas, tai čia man beveik viskas mano spalvos kažkaip keistai šiek tiek atrodo. Nu, nieko tokio. Gerai, galim nubėgti iki mano kaktusų fermos, kurią vakar pasidariau, kad gaučiau kijan vūlą, man jos labai reikėjo, tai... Jo. Nu, galiu pasigirti bent tuo, kad... Filmuoju stabiliai 30 fps'ų. Labai džiugina. A, mano kaktusai, kaip ten jie. Ou, stekas kaktusų vaiktų savo. Kai. Aš nesitikėjau, kad ten tokia efektyvi. Ir čia tik 6 spotai. Wow. Jo, smagu tikrai. Va, gal šiek tiek render distance reik padidinti. Iki 8 normo. Ne, 7 šortas būna. Dan. Va, šiek tiek smagiau. Gerai, nusileiskim čia, na, čia toks tipo atipinis tiltas. Reikės ten dabar nuit atsudinti. Beliko tiltą pasiryti tik čia į apačią. Nu, užlipimu į viršų, nes. Nušokti, aš lengvai galiu nulipti. Šiek tiek yra su užlipimu. Ir kažkas išpizino mano visas bulves ir morkas. Arba aš jų tiesiog nerandu. Bet manau, kad jis pavogė. Pasimkim kasovo, nes man reikės dirto šiek tiek. Kur mano kauptukas, kuris čia jo nėra. Kauptuką pasirinkus sėklų reikės, tikriausiai nebeturiu. Ironas irgi baigėsi, nu, reiks irgi pasidaryti. Nepasidaryti, o reikės pasikas, nes kastis jau buvau tikrai gan senokai. Iš tiesų, nes, nu, nesenokai šiaip prieš 2 dienas, bet tai kaip tiek dariau, daug medžiagų išnaudojau. Man patinka tas dizainas. Tik tas turėtų būti labiau išsikišęs vienu poko ir taip užsideda visai ant to, taip aфиgenai atrodo. Nu, bet nieko tokio, kaip yra, taip yra. Čia nusileidus aiva per mano medį ir taip šokia į apačią. Nu, man ne visus kartus buvau pataikęs. Tai. Buvau kelis įkius ir pro šalį. Iškaskim. Čia dažniausiai kaip nukrentu ir pats ištripiu šituos. Gerai, šitą. Ir galim, papra. Gerai, dabar užauginam. Turėsim duoną šiek tiek, bo. Kaip paminėjau, kažkas morkas nupizino. Kaip aš jį. Kas morkas. Gerai, žiūrėsim, laukiam atsakymą. Nu, neprisipažins ne vienas. Tiek morkų turėjau. Netgi kiek. 2 stekus turėjau morkų, primetat. Villagerį išlūtinom. Kaimelį radau, nuskutau visiškai jį. Ir buvo netgi 2 stekai morkų. Dar bulvę kiek turėjau. Dar turiu bulvę, reikės atsiauginti, bet... Mačiau kaimynas. Ten viršui turi irgi. Pasidaręs fermikę tokią, galėsim aprodyti. Ar padarykim čia, na. Dar kaip tik pas jį užbėgsiu, sudarysiu duoną. Taip, va, gerai, išlūtinam šitą. Gali sumušti. Bet čia šiek tiek ir, manau, užteks. Daugiau nebereikia. Nu va. Tegu laugo čia savo gražiai. Gerai, nubėgim kaimyną. Pakėlisim su juo.
Jo, sakė, šito nerodė, šiek tiek kopintas. Nieko tokio. Jisai būna, nes. Tiesiog sakė, jam labai patiko jo idėja. Tai jo. Šiaip, jis šiek tiek geriau pastatė, sakyčiau, man patinka labiau. O, čia na iškasi. Skat, nes jis manęs gal nematė. Jei nematė manęs. Gerai. Sudarom grūdus. Išeinam. Aple. Hehehe, nepamatė manęs. Gerai, bėgam iki kitų žmonių namo. Ava, jo ferma. Čia dar jo ferma yra šiek tiek nedidelė. Negyvoja ferma. Šiek tiek nemoksliškai padaryta, nes tikriausiai, kas ilgiau žaidžia Minecraft, tai tikriausiai žino, kad vienas vandens blokas aprūpina keturis blokus iš šono. Jeigu nepasikeitė, bent jau anksčiau taip tikrai buvo. Čionai arkliai, su kuriais vakar pažaidėm. Čionai notaro namas, midau namas, ar kaip jo neimas tariasi, portalas vienintelis, kur vakar te buvau. Čionai kažkieno dar namas yra. Čia taip, nežinau, tikrai nepro statytojai, va, namas. Man ta idėja gerai patinka, šiaip taip atrodo. Čionai ten dar kažkas į apačią. Mano. Kalbi. O čia irgi patinka, kaip įėjau. Einu, what the fuck, galvoju. Ja, buvo, išsigandau, biškai, kur išėjimas, taip eini, pom, į sieną. Nes, ja, šiaip, jis tai tikrai atrodo gražiai. Taigi, taip augalingi čia dar kažkieno arkliai. Taigi, ja. Nubėgam čia naip. Aha, gerai. Taigi, šiaip, ką apie servą galiu pasakyti. Aktyvus gan, tik dabar šiaip nieko nėra, šiaip, lošiam. Aštuoniesi, taip, čilinam savo. Va, flasheris. Taip, pagrindė čia yra visi iš JustMuC. Nu, bent jau tik flasheris, elentinis ir... Ir dar du beros čiuveliai, notaras, lazer ir dar kažkas beros yra ne iš JustMuC administratorių, šiaip. Baslys, editoras, ašai, kuplas, esam administratoriai, prižiūrėtojai, taip. Gan smagu. Dar kažkas ateina. Edman, jo, jis irgi yra. Jo, gerai. Mėskim, kur kaktus padėjau. Reikės susiruošiu tavo čestus. Mėskim kaktus suskept. Gerai. Jo. Nu tai maždaug aprodžiau. Čia nebijokit. Čia ne visos chatos. Dar yra kažkur tai, kur aš net neįsivaizduoju, kur chatos, nes... Flešeris kažkur kitur gyvena. Čia tiesiog trainėsi. Kažkur tikriausiai netoli apylinkėse. Ten dar už to kalno, kuris matosi vos vos, yra... Čia. Yra ferma dar viena. Gerai, padarykim normal. Va. Yra dar vienas namas. O va, midau prisijungia. Šitie figieni žali stiklai man žiauriai patinka. Va, tai ką perjungiau, suprasi. Ne. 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 O. O. Much nicer. Jo, ir žiūrėkit, yra FPS padidėjo. O, kaip smagu. Šiaip, man patinka tas tekstūras. Jo, vizibys. Tas spalvas tokias ryškesnis, sakė. O, tas žalias stiklas. Jo, vizibys, vizibys. Kaip sakyt, gerai, ką tas kepa. Tai jo, tikriausiai čia na ir baisu, tiek norėjau parodyti serverį. Jo, yra anketas, bet peleko nepriimam. Yra metų limitas. Maždaug reikia būti premium. So, ja. Gerai, tikriausiai ir baigsiu. Ate.